visas pasaulis. Tai vat, kur išsivysčiusios šalys, ten viskas šviečia. Kur mažiau išsivystę, viskas yra tamsu. Tai vat, įsivaizduokit, aš vat, parodysiu vieną tokį pavyzdį. Nu, dabar čia tiesa truputėlį nepakoreguota. Šitoje vietoje Ukraina, jinai būtų visiškai tamsi. Tai yra nu, karas ir visa kita, jinai praktiškai visiškai minimaliai jinai yra apšviesta. Dabar pasižiūrėkit, va, viena šeštoji žemės yra okupantai. Jų yra 148 minus 200 tūkstančių jau. Tai, nu, jau beveik 200 tūkstančių, neškai jų jau nebėra, tai jau sumažėjo. O čia yra uodegytė tokia. Japonija. Ten yra maždaug 128 milijonai. Tai įsivaizduokit, kiek čia ir kiek čia gyventojų ir koks. Nu, Kinija ten mažiau, jau čia vat Indija, Kinija ten, nes Kinija mažiau, daugiau ties palei vandeninus, ten kur tie pramoniniai visi rajonai. Dabar parodysiu sekančią skaidrę. Ką mes realiai galim pamatyti ir kaip mes įsivaizduojam, nes paprastai pirkdami teleskopą mes įsivaizduojam, kad mes matysim taip, kaip iš Hablo nuotraukų. Deja, bet taip nėra. Tai va. Čia yra kairiai vaizdas, pirmos nuotraukas kairiai yra pro teleskopą, dešiniai daryta iš kosminio observatorijų. Gal žinot, kas tai per planeta? Taip. Ne visiškai. Prašau. Kairiai, pati kairiai. Gerai, priimam tokį atsakymą. Dešiniai kas toksai? Ten, vat, kelia, tu sakyk iš vietos, kol tavęs... Jupiteris, teisingai pirmasis. O antrasis kas yra? Saturnas. Teisingai. O čia, vat teisingai. O čia kas? Venera. Priėmam tokį atsakymą. O tas iš dešinės Uranas. Taip. O pačio iš dešinės Uranas. Va. O čia man. Va, Uranas atspėta. Tai va. Nu, tiesiog jie truputėlį matot, dėl ko jo yra specifinė, matosi, jeigu per didelį teleskopą matosi ašigaliai. Matosi ašigaliai. Ir žiedai, jeigu sėkmingai pasisuka į mus Saturnas, labai gražiai matosi žiedai, jau net nedidelio teleskopo pakanka. Maždaug orientaciniai. Tai tas daiktas kabo 150 milijonų kilometrų nuo mūsų. Nu, kinta, nes arčiau ar toliau, nes jie sukasi truputėlį kitom orbitom. Labai bus įdomu Jupiterį pastebėti ir jeigu pasiseka, galim pamatyti keturis didžiuosius jo palydovus. Sako, jisai 64, o jisai pasirodo ten 98, ar kiek jisai tų palydovų turi, ten jų kaip. Bet jų visų negalim pamatyti, kadangi jie labai mažuliukai yra. Tik keturis pačius didžiausias galim pamatyti. Ir Jupiteris yra didžiausia dujinė planeta. Ar teko kam nors pamatyti pro teleskopą jas? O, jau yra. Gerai. Tai bus proga šiandien tikrai daug ką pamatyti gyvai pro teleskopą. Dabar pasižiūrėkim, viršui yra, kas matosi pro teleskopą, apačioj, kaip tai yra, kai nufotografuota. Kodėl taip yra? Gal žinot čia? Akis trukdo. Ne, mums padeda akis, žinokit. Jos riboja. Taip, turim tam tikrą pribojimą. Niekas nėra tobula, bet mes ant tiek tobulus turim prietaisus, vat, akyse. Tai viena akis maždaug yra 125 megapikselių kamera. Viena akis. Informacijos
srautas yra didžiulis, kuris eina į smegenis ir kad įsivaizduot, koks informacijos kiekis, tai, nu, kaip pirštas, va toks nervas, jisai tiesiai, labai nedideliu atstumu, tiesiai į smegenis nueina, kad apdorot trumpesnio atstumu. Ir kuomet mes žiūrim dieną, mes skiriam spalvas. Moterys daugiau skiria, vyrai šiek tiek mažiau, nu, tai fiziologiškai yra. Ten kažkiek tai milijonų jau dabar atspalvių kažkiek tai. Neatsimenu, bet labai daug. Bet tik tai naktis, pas mus yra tam tikros lastelės akyje, vienos įsijungia, įsijungia kitos. Ir tai užtrunka 15-20 minučių. Ir iš dieninio regėjimo mums įsijungia naktinis. Įsijungia naktinis, dingsta visos spalvos mūsų. Bet tada vyrai geriau mato, ne? Ne, ten jau tada vyrai, aš galiu vyrams biškį tokį, kad jie galėtų pasididžiuoti, vyrai turi įsiūtą žemėlapį labai gerai, galvoja. Moteris to neturi. Nu, kai kurios turi, bet jo, nu, senesnė biškį versija yra. Dėl ko aš taip sakau, kadangi tai irgi šiek tiek su fiziologija, su mūsų jau ne vienu tūkstančių metų patirtimi, paprastai, kai vyras išeidavo iš olos medžioti, jisai turi ir sugrįžti. Tai dėl to įsivystė žemėlapis, kad mes susivoktume erdvėjai. Moterims to nereikėjo, joms reikėdavo išeiti, vaikus prižiūrėti, nu, apie aplinkui, bet nu, to nereikėjo. Dėl to jos mato daugiau spalvų, bet su žemėlapiu tiek sudėtingiau. Nu, ne visoms, kai kuriems, nu, dar ir vyrams taip porų duos, kad... Tai va, ir dėl to mes nematom spalvų naktį. Kodėl jūs pasakysite, kodėl žvaigdės matom skirtingų atspalvių, dėl to, kad jos šviesios. Ir jūs pamatysit, jeigu tik tai rodys pro teleskopą, ir pro šitą mes pasižiūrėsim, pro teleskopą matysim tik tai juodai baltą vaizdą. Nebereikalo yra posakis, kad visos katės naktį pilkos. Tai čia nebereikalo. Tai va, kad būtų aiškiau, kas čia buvo parodyta, va čia dabar galit pasižiūrėti. Ir paskutinis yra mėnulis. Nu, jisai, kadangi ten mėnulis, tai labai panašiai rodo. Ir, nes ten irgi spalvų nedaug, nu, tiesiog jisai, ten niekas nenuspalvuota. Dabar čia parodysiu keletą nuotraukų, darytą astronomijos mėgėjų. Čia yra tai, kas yra fotografuota, kodėl fotografijos yra spalvos. O dėl to, kad kamera ar dieną, ar naktį, nu, jeigu jinai turi sensorius, spalvotas, tai dėl to ir spalvas mato. Tik tai fotografuojant, paprastai pačios geriausios kameros ir galingiausios, jos yra monochrominės, jos yra juodai baltas. O kaip gaunasi spalvotas vaizdas? Tiesiog mes šiek tiek apgaunam, yra stovi kamera, prieš kamerą statosi filtras, sakysim, jeigu ten yra, nu, skirtingos sistemos, gali būti RGB, red, green, blue, reiškia raudona, mėlyna ir žalia. Ir kai užstatom filtrą, mes pasakom, dabar mes fotografuojam su raudonu filtru. Ir užsirašom. Paskui pafotografavom, tada dedam žalią filtrą ir mėlyną. Ir paskui visus tuos kadrus, yra specialiai programos, kurios sujungia. Ir iš to mes gaunam spalvotą vaizdą. Nu, aišku, neapsieina ir be ten Photoshop'ų, ten kitokios programėlės, truputėlį padailino ir mes gaunam tikrai įspūdingus vaizdus. Nes jeigu tik tai neapdorotus vaizdus žiūrėtum, nu, nebūtų kas žiūrėti. Kaip minėjau, čia vat yra didžiausia, tiksliau, artimiausia žvaigždė, Saulė. Ir netgi žiūrint į Saulę, vakare taip pat, jeigu tik tai nesvarbu, teleskopas, žironai, nežiūrėkit į Saulę. Netgi, kai jinai būna raudona, dar pakankamai yra energijos, kad, nu, pridarytų reikalų. Gal žinot, kodėl jinai raudona yra vakare? Taip, klausau. Visiškai teisingai. Čia yra lęšis, kuris tiesiog mums trukdo žiūrėti. Ir jeigu pastebėjot, Saulė prie horizonto yra didelė, kaip ir mėnulis yra didelis. Viršuje
Jisai mažas. Gal žinot kodėl? Kitų kampų žlinkstis. Dėl lengvumo. Šiek tiek įtakos kaip lęšis turi, bet iš tikrųjų nieks nesikeičia. Galit pasižiūrėti, bet kada į saulę, nu tik tai ne teleskopą su akim, mūsų akis yra pritaikyta, neilgai mes galim žvilgti į saulę, kadangi mūsų yra taip akis padaryta, kad susitraukia vizdys ir mes galim į saulę. Ir pažiūrėkit, kiek jinai užima 1, 2 ar 3 laipsnius su pirštu ar su kažkuo ištiesta ranka ir kai būsit kai leidžiasi į jūrą, irgi pamatuokit. Ir bus lygiai tas pats. Kodėl taip yra? Turim su ko palyginti, kai apačioji. Visiškai teisingai, smegenys mūsų, tos stebuklingosios mūsų smegenys, jos turi su kuo palyginti ir tada pasako, au, čia medis toks, o čia toks daiktas. Nu ne, jis toks mažas neturi būti. Ir jį, hop, smegenys ir padidina. Kai mes žiūrim, iš tikrųjų mūsų akis mato tik tai apie 50-60%. Visa kita dapaišo mums smegenys. Mūsų patirtis ir smegenys dapaišo. Tai taip, kad nepergyvenkit, jeigu tiesiai vaizdą paimtume iš akies, nu ten ne kažkas būtų. O tai visa kita dapaišo mūsų smegenys. Ir kai vat, stebim pro teleskopą, pavyzdžiui, Newtono reflektorius, jisai verčia vaizdą aukštyn kojom. Katadioptrikas, jisai atstato ant kojų, bet jisai kairę su dešinę sumaišo. Nu yra dalykai, kurie atstato. Refraktorius irgi, jisai aukštyn kojom. Pasirodo, mūsų akis lygiai tą patį daro. Irgi optinis prietaisas ir vaizdas pas mus yra aukštinkojom. O kodėl mes matom taip? O todėl, kad mes vėl turim labai gerą kompiuterį. Jisai online atstatinėja vaizdą ant kojų. Kai tik tai mes gimstam, mes matom viską aukštinkojom. Ir po kelių mėnesių vaikas, kai jau užtenka smegenų pajėgumo, paima vieną dieną, hop, ir apsižiūrėčia vaizdas. Ir nuo tada mes tą vaizdą matom ant kojų. Tai įsivaizduokit, čia be jokio vėlavimo mes turim vaizdą ant kojų. Ir labai galit pabandyti, kai jau mes taip įprantam žiūrėt, į mėnulį mums jokio skirtumo. Ar į saulę, nu, vėl aš į saulę, ne į saulę. Nežiūrėkit į saulę. Kur bežiūrėtume, mums jokio skirtumo danguje, kaip matom mėnulį, ar šitaip, ar bus kitaip krateris, mes visiškai normaliai suprasim, į ką mes žiūrit. Bet jeigu jūs pasižiūrėtumėt į savo nuotrauką aukštyn kojom, nežinotumėt, kad jūs ten, jūs nepažintumėt. Nebent jūs specialiai pasitreniruotumėt apie tai. Tai va, tai taip, kad teleskopas, jisai visą laiką atvertinėja vaizdą, kadangi optinis prietaisas, vieni vieną kartą verčia, kiti kelis kartus verčia, bet teleskopė turi būti kuo mažiau dalių, kurios kažką tai į kažką verčia. Kiekvienas daiktas, kuris kažką daro teleskopė, mes prarandam su atspindžiais, su pralaidumu, mes prarandam šviesos. Tai teleskopė, kuo jisai mažiau kažką daro, tuo teleskopui yra geriau. Čia trumpai pasižiūrėsim, kaip pro teleskopą.